Sveiki. Šiandien vėl praverėme Titaniko duris ir lankomės Vilniaus knygų festivalyje. Bendraujame su rašytojais ir diskutuojame apie leidybos politiką Lietuvoje. Vilniaus knygų festivalio lankytojams buvo pasiūlyta daug naujienų, kurias malonu ne tik skaityti, bet ir klausyti. Taigi, pasižvalgykime po lentynas. Matom juk kasdien, kaip jau visur karaliaudams velnės vis baisiaus piktųjų suvelia kudlą. Ak, broleliai, ak. Lietuvos literatūros klasika atgimsta, įgauna naujus pavidalus, formą bei skambesį, tačiau net prabėgus daugiau nei 200 metų nepraranda savo aktualumo. Populiarus aktorius Rolandas Kazlas Vilniaus knygų festivalyje pristatė naują Kristijono Donelaičio metų leidimą kartu su garso įrašu. Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto parengtos naujos redakcijos kūrinio pagrindą sudaro poemos metai tekstas ir beveik 4 valandas trunkantis aktoriaus Rolando Kazlo šio kūrinio įgarsinimas. Knygoje pateikiama nauja, dar autentiškesnė, naujausiais tyrinėjimais paremta poemos redakcija. Išbūskim. Irgi pajuskim, kaip visur įsižioja peklos plyšta bedugniai ir kaip pekliškas razbainings mūsų gadinę su savo mokslais velniškai sudukina visą. Vokt, klastuot, išplėšt ir su gvoltu pasisavyt, šelmystės pramanyt, kekšaut, bei dievą paniekit ir kas dar daugiaus ir pramonių pramanyti. Tai visa viera baisingos mūsų gadinės. Vilniaus knygų festivalio svečiai turėjo galimybę ne tik pasiklausyti Donelaičio metų, bet ir pavartyti debiutinį Eglės Gudonytės romaną Karta nuo Sibiro. Ši knyga labiau ne dokumentinis pasakojimas, bet autorės ir tuo pačiu visos kartos, kurią ji atstovauja, santykis su skaudžiu istoriniu ir labai asmenišku faktu. Tremties pragarą patyrė autorės mama ir seneliai. Žmonės gimsta labai paslaptingai, knygos turbūt kai kurios taip pat gimsta labai paslaptingai, man tas mechanizmas liko paslaptis. Pradėjau rašyti, pradėjau nuo smulkių turbūt atskirų kažkokių etudų ir paskui, kaip sakant, tas kaip krioklys pasileido ir sulipo į vieną, į knygą. Romano pasakotoje atrado savitą santykį su skaudžiu istoriniu įvykiu. Nemoralizuoja, nesileidžia į sentimentus, bet gyvai, nemelodramiškai pasakoja tikrą istoriją. Knygoje tikrai galėtų kiekvienas atrasti vis kitą. Ten yra kiekvienam. Vienam bus viena istorija, kitam kita, vienam skausmingesnė, kitam linksmesnė, yra tikrai visko. Mano manimu, skausmo nėra daug, daugiau yra kažkokio gyvenimo džiaugsmo, tai kuriuos domina gyvenimo džiaugsmas, tie tikrai ten kažką atras. Klausydamiesi Donelaičio metų, aš skaitydami knygą Karta nuo Sibiro, prisiminkime garsaus ispanų rašytojo Migelio Cervanteso žodžius. Istorija – tai mūsų darbų lobynas, praeities liudytoja, pavyzdys ir pamokymas dabarčiai, įspėjimas ateičiai. Lietuvos leidybos politika. Kokia ji, kokie jos prioritetai ir perspektyvos. Apie tai diskutavo politikai, mokslininkai ir leidybos atstovai, o mes jums parengėme reportažą. Vilniaus knygų festivalyje akademinės visuomenės politikos ir leidybos atstovai diskutavo apie Lietuvos leidybos politiką, jos būklę, problemas bei ateities perspektyvas. Diskusijos metu paaiškėjo, kad daugiau nei per 20 metų mums taip ir nepavyko sukurti nuoseklios Lietuvos leidybos politikos ir aiškaus jos veikimo mechanizmo. Pavienės skaitimo skatinimo akcijos, knygų platinimo problemos, nacionalinės literatūros programos nebuvimas, abejotina knygų vertimo kokybė, elektroninės leidybos keliami iššūkiai – tai tik dalis problemų ir iššūkių, kuriuos mums reikės išspręsti, norint sukurti bendrą Lietuvos leidybos politiką. Aš norėčiau pasakyti, kad galbūt ne šitaip reikėtų teikti, reikėtų galbūt teikti, kad nėra valstybės leidybos politikos. Pati leidybos politika egzistuoja, tai yra ta politika, kurią patys leidėjai, patys knygų autoriai ir žinoma, jinai tokia yra. O iš valstybės reikėtų iš tikrųjų pirmiausia supratimo, kad būtina galvoti
apie leidybą kaip vieną iš svarbesnių kultūros dalių ir žinoma diskutuojant su dalyviais šitos leidybos politikos ieškoti tam tikrų bendrų sprendimų, kuriais valstybė galėtų prisidėti prie to, kad turėtume lietuvišką knygą, kad turėtume lietuvių kalbą ir visa kita. Visuotinės globalios, kurie apimtų viską ir atsakytų visus klausimus, nėra. Yra tam tikri, kaip sakyti, fragmentai, nes leidyba tai yra verslas, tai yra kultūra, tai yra švietimas. Ir kad kai kurios dalykus reguliuoja švietimo ministerija, sakysim, vadovėlių politika, kultūros ministerija vėl turi savo tam tikrą sferą. Kas labiausiai krenta į akis tiek pirkėjų, tiek leidėjų, tai yra platinimas. Tas, sakysime, skirtumas tarp krizės, kuri buvo prieš 10 metų Rusijos krizė ir šitos, tai būtent yra būtent prekybos situacija, nes dabar didžioji dalis knygynų yra tinkluose, jie dirba pagal vienas principus, prieš daug metų buvo jie visi nepriklausomi, jie rūpėjo išgyventi, tai jie dirba visai kitaip. Ir ta problema yra, kad, kaip čia vėl buvo šnekėta, kad leidyba yra verslas ir taikomos tos pačios verslo taisyklės. Vėlgi, valstybės politika, tai mano būtų apsispręsti, kad knyga yra ypatinga prekė, tai tame tarpe, sakysim, ir prekyboje turi būti taikomi kitokios truputį taisyklės. Leidybos politika tai formuoja rinką, todėl kad visi žaidėjai yra dauguma šiandien privačių leidėjų ir kiekvienas veikia pagal savo supratimą ir savo koncepciją, bet aš pasigėščiau kitų dalykų, aš pasigėščiau esminės šalies kultūros politikos, to mes tikrai neturime ir kas yra labai svarbu, mes neturime lietuvių kultūros sklaidos politikos. Aš negalėčiau kalbėti apie muzikos dalykus, apie kino dalykus, galbūt ten reikalai yra geresni, bet tai, kad valstybė iki šiol nesupranta, kad tausodama, remdama, brangindama ir skleisdama knygą, jinai išlaiko kalbą tautos, be kurios, be kalbos, mes žinome, tautos jau nebėra. Tai man regis šitos kalbos trunka labai labai jau nuo senų laikų, bet situacija nei truputėlio negerėja. Sutik pilnai negalėčiau, kadangi yra fragmentiška, tačiau čia galima iškoti daug problemų. Dėl to, kad būt visų pirma, kad keičiasi per nelik dažnai valdžius. Taip, bet kaip konferencijų ir kalbėjo ponė Pavilionienė, kad galbūt mums reikėtų ieškoti kažkokių tai dalykų kaip švietimo ministerijoje, kaip švietimo sistemoje, kad rasti bendrus prioritetus, nusistatyti ir netgi kai keičiasi valdžios, kad laikytis jų. Tai vat pagrinde yra dabar mūsų kultūros ministerijos darbas suformuoti atitinkamus prioritetus visose srityse, ne tik leidyboje. Tikimės, kad ši diskusija ne tik atkreips visuomenės dėmesį į jau daugiau nei 20-mečius egzistuojančias kultūros ir leidybos problemas, bet ir išauks į prasmingą bendradarbiavimą bei prisidės kuriant ilgalaikę Lietuvos leidybos politiką. Visus turinčius pasiūlymų kviečiame juos teikti Lietuvos Respublikos kultūros ministerijai. Lietuvoje viešėjus rašytoja Anita Amirezvani su mumis pasidalijo savo knygomis, kurias galima rasti jos bibliotekoje. I like to read big novels. This is my favorite thing to read. And so I recently thought that the work of José Saramago of Portugal has been very important, especially his book Blindness. He won the Nobel Prize for Literature before he passed away, so the world recognized him, I think, as being a very important writer. So this is an example. I also love 19th century novels, so writers that you perhaps have read as well, like George Eliot or Charles Dickens, or those writers who really were prepared to write a big, thick novel and take you through the minds of many characters and really give you an experience of life so that by the end of your reading experience of the book, you feel changed. You really feel changed and you feel like you know those people as if maybe even better than you know your own friends and family. Nacionalinės premijos laureato Aido Marčėno knyga Sekiniai dar kvepia spaustuvės dažais. Apie naująjį kūrinį ir tai, kas yra gera knyga Aidui Marčėnui, šio savaitės susitikimuose. Gerbiamas Aidai, jūsų knyga Sakiniai turi antraštę Menkoji eseistika. Ar nebaugina žodis menkas šiame nuo didybės ir pompastikos plokstančiame pasaulyje?
menku pavadinsi ar mažu, tai yra ne tik kokybė, bet ir kiekybė galim kažkaip apibūdinti šituo žodžiu. Tai kad... Man atrodo, tuo ir labiausiai vertinga ši knyga, nes jinai yra kaip daugiabriaunis deimantas ir kokiu kampu be pasuksi, vis atsiveria kitokios lauštės, vis kitaip nušvinta šviesa. Tai kaip jau ir renginyje sakiau, tą knygą galima skaityti kaip eseistiką ir klausytis to, ką jinai pasakoja, tiesiog informacija, galima į ją žiūrėti kaip į poezijos grybienojus, kaip į magmą, iš kurios štai tuoj išsiverš poezija. Ir jo visi tekstai prikišti tokių sąskambių, kurie tikrai nieko nepasakoja, bet veikia būtent estetinė prasme. Dėl to, man atrodo, tokia knyga yra labai reikalinga ir ypač šiandien, nes tai yra pasakojanti apie poeziją, apie poezijos užuomazgas, bet ne eilėmis. Eiles paprastas vidutinis visuomenės atstovas suvokia kaip kažką jam neįkandamo. Jis galvo, ai čia tiems, kur su aukštuoju, aš turbūt nieko nesuprasiu ir nebando. O čia vat būtent įžanga, kaip ir pradžiamokslis, į poetinį žodžio suvokimą. Labai graži knyga, nepaisant to, kad etinė prasme jinai daug kam kliūva, nes Marčėnas stengiasi būti maksimaliai atviras, o apnuogindamas save neišvengiamai apnuogino ir visus kitus arti jo stovinčius. Sakiniuose užsimenate, kad dviejus metus nieko nekūrėte, nes tai buvo savotiškas krizės metas. Tačiau tai nėra tiesa, nes per šį laikotarpį parašėte dvi eilėraščių knygas. Tad kaip suprasti tą, nieko nekūriau. Dėl to, kad man iš tikrųjų atrodė, kad nelabai čia kas, kad aš rašiau, kad čia krizė, o paskui žiūrėk ir išsivystė iš to viso, pasirodė, kad vienas kūrybingesnių mano gyvenimo periodų to iš tos krizės išėjo. Tai vat, tai labai beje, labai gerai apibūdino žodį krizė ir jos visą sociopsichologiją turbūt. Tai vat, krizė ir yra tai, kad iš jos galima išlipti ir labai daminai reikalinga, kad susitvarkytum ir būtų yra naudos iš jos. Knygos dedikacijoje skelbėte subalansuota poetams, bet tinka ir žmonėms. Kuo poetas skiriasi nuo žmogaus? Absoliučiai viskuo ir absoliučiai niekuo. Citata iš meno pauzės. Idant neišprotėčiau nuo poezijos, kuri niekam nereikalinga. Ar iš tiesų taip manote, kad poezijos niekam nereikia? Poezija reikalinga. Žmonėm reikalinga net nesuvokia, kad jie kalba apie poeziją, apie poetinės būsenas, apie lipti pasmylimoje per langą, kur nors jaunam žmogui jau yra poezija. Ar ne, tai... Tai va tokia, viskas tvarkoja, čia tiesiog emocinis mano buvo turbūt vertinimas. Nu va tada jaučiau, kad jinai tikrai niekam nereikalinga, kad vis tiek aš ganėtinai taip, man atrodė, kad na, jeigu supranta tą poeziją, tai ne taip, tai o jeigu ir taip, tai vis tiek ten taip yra parašyta, na. Taip man atrodė tada. Ir dabar panašiai atrodo. Nu, negi čia dabar ką, žmonės neturi ką veikti, kad poezija domėtųsi. Nu. Tai yra tam tikrų mažumų menas, kurie yra, na, kaip čia pasakius. Pasakysiu tiesiai šviesiai, išmintingesni žmonės domisi poezija. Šiek tiek išprotėję vieni, o kiti. Tik daugiau suvokiantis ir šiek tiek kitaip matantis šitą pasaulį. O būti talentingų poezijos skaitytojų yra ne ką paprasčiau, negu būti talentingų poezijos rašytojų. Tai va čia yra irgi toks. Dėl to turbūt tikrų tų skaitytojų ir yra ne ką daugiau, negu kad tikrų rašytojų. Tai va. Sakiniuose dažnai minite konkrečius žmonės. Sakykit, prašau, galbūt jau sulaukėte jų reakcijų išėjus knygai?
nerašiau norėdamas sulaukti kažkokių reakcijų, kaip tik aš noriu atsitolinti nuo tos knygos. Aš į knygą žiūriu taip, kad na, būdas išsilaisvinti ir likti laisvam. Vėlgi citata. Per mažai mes skaitome vieni kitų knygas. Kodėl? Tai čia pokalbis su, čia iš Juozo Apučio yra, iš skirelio numerė Juozas Aputis. Tai yra dėl to, kad aš nespėjau pasikalbėti su Juozu tiesiog apie tam tikrus literatūros ir kūrybos dalykus. Nespėjau pagirti jo už tai ir pasakyti jam, kaip man patinka jo kūryba. Jisai taip ir išėjo, turbūt nesulaukęs tokio tvirto mano užtikrinimo, kad jisai yra puikus, nuostabus, aukščiausios prabos prozininkas. Virginijui Gasiliūnui pasakius, kad esate įtrauktas į žinyną, kuriame patikto 100 iškiliausių rašytojų pavardės, atšaunate, jog tai jums nerūpi. Ką jums reiškia gauti apdovanojimai ir vertinimai? Ten dar parašyta, man nerūpi, kai jau esu įtrauktas. Tai toks dar niuansėlis psichologinis visiškai. Tai va taip ir jaučiuosi, va, man nerūpi, bet pat kad kai jau esu... Kai jau esu apdovanotas, tai man bepigučiamais, kad man rūpėtų, o jeigu nežinau, kaip aš jausčiausi, jeigu nebūčiau gavęs ten kažkokių tenais įvertinimų ir apdovanojimų. Dabar ramiai galiu pasakyti, kad man nelabai, nu, stengiuosi nusimesti tos visus iš tą naštą irgi išlikti laisvas, nes kiekvienas apdovanojimas, jisai turi savo svorį, kurį reikia ten tempti, kiti va, kokią nors nacionalinę premiją gauna, nu ir viskas, ir prislėgti tą nacionalinę premiją vaikštą. Ir aš nacionalinės premijos laureatas, man atrodo, man pavyko tą siaubą nusimesti ir išlikti laisvam, jaunam ir gražiam. Mes kalbame per Vilniaus knygų festivalį, kur kiekviename žingsnyje mūsų visų tyko iš tiesų didžiulis lobynas gerų knygų. Kaip gerą knygą apibūdintų Aidas Marčėnas? Tai yra gyva knyga visų pirma. Ji turi būti, ji turi alsuoti, ji turi nebūti popierinė. Ta prasme, ne elektroninės ir popierinės knygos byla čia mes. O apie kokybę kalbu, kad kada skaitai sakinius ant popieriaus ir tik tai apie vieną, o kada tave verčia mąstyti, perkūrė tave. Labai paprastas atsakymas. Tai kada skaitai šiaip knygą, tai jeigu esi kūrybingas žmogus, tau atrodo, kad kažką galima būtų kitaip, perrašytum. Kažkaip kitaip galim pasakyti, geriau va čia, arba... O kada skaitai gerą knygą, tai tu to nepastebina. Ji tave ir perskaito, ir perrašo, ir tu išeini perkeistas po geros knygos. Tai vat, tai yra gera knyga. O blogą knygą norisi perrašyti, jeigu jinai yra... Ne tai, kad bloga, jinai yra, na, nebloga. Bloga norisi išmesti knygą taip pat, ne? O va ta tokia, na, va, pusiau, va, galimybių knyga, norisi tobulinti, perrašyti. O iš tikrųjų, jeigu jau knyga, na, kaip banga užlėja tave ir tu niekur nedingsi, bet tokių knygų yra nedaug. Ir, nu, jų turbūt yra daug, bet kadangi kiekvienam žmogui yra vis skirtinga knyga, turbūt skirtingos patirtis. Labai svarbu susitikti laiku su tam tikra knyga. Amžiaus požiūriu, ten kokių gėse, ten 18, 19, 17 metų, nes tada aš žavėjausi tuo, o dabar man jau būtų juokinga tai viską skaityti. Dostojevskį kokį nors perskaičiau, turbūt per anksti reikėtų perskaityti vėl ten. Sakau, kiekvienai knygai yra savo amžius ir kada tu su savo suvokimu, savo pasaulėjautą to metinio gyvenimo susitinki su lygia savo knyga, tada įvyksta tavo chemija, stebuklas. Tai va, tokių knygų turiu kokią 30 per gyvenimą gal susidarytų. O šiaip jau... Tai vat apie knygas yra gražiai pasakęs Aleksandras Blokas.
rusų poetas, simbolistas, sakė, kad inteligentiškam žmogui pakanka bibliotekos iš 100 knygų, bet tas knygas jisai privalo rinkti visą gyvenimą. Literatūros vertėjų sąjunga kasmet rengia geriausios verstinės knygos rinkimus. Juose balsuoja ne tik komisijos nariai, bet ir skaitytojai. Pasižvalgykime, koksgi buvo šių metų skaitytojų pasirinkimas. Ketvirtą ir penktą vietas dalyjasi Orhano Pamuko romanas Mano vardas raudona bei Margaret Atwood knyga Tarnaitės pasakojimas. Mano vardas raudona – tai ir žmogžudystės istorija ir pasakojimas apie menininkų bei iliustruotų rankraštinių knygų likimus ir politinę alegoriją ir istorinis romanas. Tačiau raudona ir meilės spalva. Kaip ir kiekviename tikrai gerame detektyve, šioje knygoje taip pat glūdi nuostabaus grožio meilės istorija. Meilės ne tik knygoms, bet ir moteriai. Kanadiečių autorės Margaret Atwood knyga Tarnaitės pasakojimas – tai šiurpa keliantis romanas apie totalitarinį pasaulį, kuriame žmonės nuasmeninami ir paverčiami tiesiog atliekamų funkcijų rinkiniu. Trečioje vietoje Jeržio Pilcho knyga Mano pirmoji savižudybė. Tai 10 graužiai lyriškų, elegantiškų ir iki ašarų juokingų istorijų, kuriuose būti rašytojas rafinuotai pažymi įprasminančiais netekties ženklais. Vaikystė lydi mintis apie savižudybę, meilė gražiausiai pasaulio moterį iškart nutrūksta, o močiutė primena tik jos vyro laidotuvės. Vincento Ravaleco knyga Padugnės giesmė užima antrąją sąrašo vietą. Ji nuveda mus į du Paryžiaus pasaulius – dugną ir elitą. Du pasaulius, kurie teoriškai egzistuoja viena šalia kito, tačiau tikrovėje atitolę šviesmečių atstumu. Bandymas juos sujungti baigėsi asmeninę tragediją. Lenos Eltang knyga Akmeniniai klevai pelni daugiausiai jūsų simpatijų. Savita romano kalba ir daugias sluoksnės poetinės aliuzijos grakščiai tiesiog skaitytojo akise kloja vieną ant kito žavius gyvenimo ir sąmonės realybės siužetus, laiškų bei dienoraščių kiaurarašius, nutviekstų skaudaus ir skaidraus ilgesio. Romanas Akmeniniai klevai ne iš tų, kurie prašo gyvenimą, jis iš tų retųjų, kuriais rašomas pats gyvenimas. Šios savaitės konkurse Egidijaus Knispelio knyga Įvykiai sukrėtė Lietuvą. Klausimas. Koks rašytojas pavaizduotas šių metų Vilniaus knygų festivalio plakate? Atsakymų laukiame Facebook paskyroje. Antonas Čechovas rašė. Ruduo – tai laikas, kai gali būti liūdna be jokios priežasties. Mūsų kūrybinė grupė linki, kad knyga visuomet būtų ta šviesos ir vilties spindulėlis, neleidžiantis liūdėti net ir niūriausią rudens vakarą.